Turime tikrai daug ko pasimokyti iš Izraelio, turime daug ką bendro ir savo istorijoje, todėl manau, kad šita paroda dar labiau suartins mūsų šalis, leis mums vienas kitą geriau pažinti ir bendrauti, ir bendradarbiauti, ir gyventi. Todėl esu labai dėkingas gerbiamam ambasadoriui, kad vienas iš pirmųjų jo naujai įkurtos ambasados Lietuvoje darbų ir yra ši paroda Vilniaus miesto savivaldybėje. I was surprised when I presented the idea to the mayor that he didn't ask for time to think nor express his views that this is an interesting idea, but he on the spot said, yes, let's do it.